Labas vakaras. Sekmadieninį atvelikio rinkinuką jums dovanoja savaitę su dviračio žiniomis. Įdomiausi savaitės įvykiai pro šiek tiek kreivus akinius. Pradedam. Po trumpų velykinių atostogų Vilnius vėl grįžta į įprastą ritmą. Kamščius gatvėse, eilės parduotuvėse, klegėsi kavinėse ir juoka baruose. Jūsų dėmesio į reportažas apie išskirtines velykų šventės tradicijas sostinėje. Sveiki! Kaip tik šitoje vietoje prie šventės mes kalbinome tikrinį vilnietį Giedrių, kuris mums pasakojo, kad Vilnius vilniečiams atitenka tik vieną pusdienį. Tai yra antrosios Velykų dienos pirmąją pusdienę. Ir kaip tik vakar ir buvo tas ypatingas pusdienis, todėl šiandieną norėčiau ir pakalbinti poną Giedrių, tikrą vilnietį. O Giedrius šiandien neteis. Labą dieną visiems. O iš kur jūs žinot? Na kaip, nes aš irgi esu tikras vilnietis. Trečios kartos. Vilius, vardas mano. Mes tikrieji vilniečiai, žinokit, bendraujame tarpusavyje. Ir vat Giedrius turi atsigauti po vakar. Nes žinote, kai tikras vilnietis savo miestą atgauna vieną kartą per metus ir tik keliom valandom, tai labai emociškai paveikia. Giedrius dar ilsisi? Mhm. Visi tikri vilniečiai po antros Velykų dienos pasiema nedarbo dieną. Iš to beje ir galėjo atskirti tikrą vilnietį. Nes dieną prieš jis buvo savo mieste, su savo miestu. Savo miestui. Jūs irgi minėjote, kad esate tikrasis vilnietis. Esu. O tai kodėl jūs tada nesilsite po vakarykščio būvio savo mieste? Nes, matote, vakar aš Vilniuje praleidau labai nedaug laiko. Gal kokį 10 minučių. Giedrius taiko visą pusdienį praleido. Kaip ir daugumas tikrų vilniečių. O aš išėjau su žmona pasivaikščioti. Mėgavusi ramybę ir savo Vilniumi. Žinokit, žmonių atrodo vos vienas kitas. Koks nuvirtė žalias paspirtukas, jokio mašinų gausmo. Žinok, toks jausmas, tarsi va toj tas Vilniaus senasis baziliskas išlys iš po žemio pasišildyti saulutėje. Nes aplink visi savi. Tai ir yra vilnietiška idilė? Taip. Bet žinot, jau po 10 minučių man žmona sako, nuobodu Viliau, važiuojam pas mano tėvus į Kupiškį. Matot, mano žmona iš Kupiškio. Palaukit. Jeigu jūsų žmona iš Kupiškio, tai jūs galite vadintis tikruoju vilniečiu? Aš dar galiu, bet mano vaikai jau nebegalės. Ta jau šita urbanistinio tyrumo linija, taip sakant, nutrūksta. Bet, žinote, jaunas buvau, pasidaviau emocijom, net neklausiau mamos į kalbinėjimų. Tai va, taip santoka ir sugadino tą šeiminę vilnietišką istoriją. Bet ko nepadarysi dėl meilės, ar ne? Romantiška. Taip, na ką, sėdom su žmona ir į Kupiškį. A, va, jau ten, žinokit, visai kitaip negu Vilniuje. Jeigu Vilniuje antros Velykų dienos pirmą pusdienį yra idiliška ramybė, tai Kupiškyje kiekvienoje troboje daugiau judesių negu visame Vilniuje. Žmonės labiau švenčia Velykas? Klastinga šventė nepasiruošusiam žmogui. Jeigu Vilniuje, kas yra Velykos? Du virti kiaušiniai, skrebutis, kava ir viskas. O Kupiškyje, aš nežinau, gal ir kur nors kitur Lietuvoje, tai Velykų stalas visiškai nenusleidžia Kalėdų stalui. Na jo, iš tikrųjų daug kur Lietuvoje Velykos yra pilvo šventė, skrandžio fiesta, žarnyno festivalis. Man net šokas buvo. Taip, Kalėdų vaišėms bent pasiruošė iš anksto, nusiteikė, žinai, kad persivalgysi, tai pasiruošė ir psichologiškai, ir garderobiškai. Garderobiškai? Na taip, žinot, kelnes platesnės užsidedi. Taip. To per Velykas aš nesitikėjau, kad teks persivalgyti. Suprantate, todėl šitas persivalgymas iš pasalų yra daug sunkesnis. Taip. Įsivaizduojat, mes atvažiuojame pas žmonos tėvus, o stalas didumo kaip pas diktatorių, tik visas nukrautas maistu. Įsivaizduokit, balta mišrainė,
raudona mišrainė, jaučio liežuvis su majonezu ir žirneliais, kiaulienos vyniotinis su džiovintom slyvom, užpiltinė, šaltiena, liežuvio užpiltinė, šlaunelės keptos, šlaunelės rūkytos. Ir čia dar tik pradžia. Na, nupasakojot eilinį velykų stalą Lietuvoje. Vilniuje mes persivalgome tik per kalėdas. Per velykas kažkaip tai be šito apsėdėm. Ir ką? Vietoj visos vat šitos idiliškos stilos, kurioje tau miestas pasakoja savo istoriją. Kupiškėje tau savo istoriją pasakoja dėdė Henrikas ir senelis Juozapas. Na ir sužavėjo jis velykų šventimas Kupiškėje. Man buvo per sunku suvirškinti ir karbonadą, ir dėdės Henriko kalbas apie ruošiamą Ukrainos kontrapolimą. Na, žinokit, čia jau yra kas veikt. Taip, todėl aš jau nebeištvėriau ir pasiprašiau išleidžiamas į lauką. Tai va, išėjau pasivaikščiot po Kupiškį. Ir kaip? Na, jau ant tilto per Kupą. Čia tokia upė ten yra, suprantat? Jinai man taip priminė Vilnelę, kad aš taip užsimaniau atgal į Vilnių, kad man, žinokit, graudu pasidarė, net ašarą išspaudžiau. Tai supratau, antra Velykų diena tikram vilniečiui ne Vilniuje yra nepakeliama. Galima sakyti ir taip, bet aš džiaugiuosi, kad aš patyriau šitą jausmą. Žinokit, mes, tikrieji vilniečiai, esame kaip odisėjai. Mums reikia karts nuo karto pakutenti šitą ilgesio jausmą. Ir tada skubėti namo, pereiti per brodą, užsukti į Neringą, padūsauti, ką jie daro su tuo Tauro kalnu. Tai žodžiu, mišrainės ir liežuviai neužliuliavo jūsų, išgirdot Vilnių? Bet žinokit, aš grįžau iš Kupiškio ir iš karto atėjau nulenkti galvą prie Gedimino pilies. O Vilniau, mano Vilniau, aš niekada tavęs nepaliksiu per Velykas. O dabar reikėtų nuveiti nusipirkti mineralinio su burbuliukais. Turiu skrandžiui padėti. Juk jis buvo užkluptas netikėtai, taigi sudie. Sudie, sudie. Laimingai visiems sveikatos, sveikatos. Taigi štai tokia istorija ir buvo apie tikrą vilnietį, kuris Velykas atšventė kaip normalus lietuvis. O mes ką, grįžtam į studiją? Prezidentas Nausėda, aiškindamasis, kodėl stojo į komunistų partiją, pasiguodė, kad jaučiasi medžiojamas. O tai keista, nes dabar tikrai nėra medžioklės sezonas. Bet šitą klausimą tegul aiškinasi specialistai iš miško. Labadiena, čia Dzūkų žinios ir jų vedėjas, žurnalistikos Dzūkas ir dzūkiškas žurnalistas Romas Sadauskas Kvietkevičius. Pagaliau pavasarį žibuoklėm pražydo šilelio šlaitai, o tai reiškia, kad vis daugiau žmonių patrauksi miškus. Juk ir Mikalojus Konstantinas Čiurlionis parašė simfoninę poemą ne parke, ne džiunglėse, ne sode ir ne savanoje, o būtent miške. O Romai, aš klausyk šiandien skubu trupučiuką, tai gal tu gali staigiau čia svečio pristatyti kaip nors ir... Gerai. Action, sakyk savo ir... Gerai. Action! Mes dzūkai net pasikalbėti žmoniškai einam į mišką. Prezidentas Nausėda pareiškia, kad yra medžiojamas. Apie prezidento medžioklę šiandien pakomentuos profesionalus medžiotojas Hubertas Šaterhendas. Užeikite, Šaterhendai. Labai malonu. Sveiki. Sveiki. Sėskit. Ačiū. Paprastai medžiotojai nemėgsta sutikti žmonių miške. A, tai čia kiti medžiotojai. Aš tai ne, aš esu įpratęs, nes paprastai medžioju prezidentus. Wow, tai pasirodo prezidentas Nausėda buvo teisus, jis iš tiesų yra medžiojamas? Ir taip, ir ne. Prezidentus aš medžioju, bet konkrečiai pono Nausėdos ne. Atleiskite, bet medžioklė, prezidentų medžioklė skamba kaip filmas su Stevenu Seagalu arba kitoks nusikaltimas. Turėčiau patikslinti, kalba čia eina tik apie foto medžioklę. Tik apie foto. Iškart nuraminote, aš irgi kartais mėgstu papiškinti su fotoaparatu. Prezidentus? Ne, dažniausiai kacinus ir kalytė seira. Aš esu profesionalus prezidentų medžiotojas. Sakykite, kaip pradėjote šį amatą? Viskas prasidėjo paprastoje medžioklėje.
Tada medžiodavau su šautuvu, o ne su aparatu. Kažkaip pakliuvau aš į būrelį, kur tą kartą Brazauskas medžiojo. Kelis šernus paguldėm, tada reikia nusifotografuoti. Manęs paprašė, davė kažkokią kinietišką muilinę. Nufotkinau aš tą būrelį su šernais ir kažkaip labai gerai pavyko. Supratote, kad turite talentą? Su šautuvu kaip piškinu dažnai nepataikau, o su fotiku visada. Tai ir perėjau į fotomedžioklę. Esu net užsieniai praktikavęsis. Safarija? Egipte. Ten ir Brazauską esu sumedžiojęs. O vėlesnius prezidentus? Irgi. Adamku buvo labai smagu medžioti. Jis taip lietai išdidžiai eidavo, labai gražios nuotraukos išeidavo. Sykį net pavyko sumedžioti jį Šiauliuose su šlepetėmis. Puikus laimikis. Ir visai nebijodavo Adamkus. Fotografuoji, o jis kartais atsisuka, pasižiūri ir toliau savo eina. Ne taip kaip Paksas. O kaip Rolandas Paksas reaguodavo? Labai baidydavosi. Ir beveik neįmanovo būdavo vieno nufotografuoti. Jis vis buriuodavosi su savo aplinka. Ir tada klykauja, tapšnoja. Gražią Pakso nuotrauką padaryti labai sudėtinga. Tai Paksas būdavo sunkiausiai sumedžiojamas prezidentas? Ne, sumedžioti jį lengva. Šilo gatvėje kiekvieną rytą gali pykštelti. O sunkiausia būdavo sumedžioti Grybauskaitę. Ir labai dabar ją sunku sumedžioti, yra labai atsargi. Labai, labai gudri, nenuspėjama. Bet medžiotojui tik įdomiau. Tai čia dabar, o kai buvo prezidente? Neprisėlinsi pakankamai arti. Aplink rezidenciją išpjovė pušis Turniškėse. Nėra kaip pasislėpti. Į darbą važiuodavo labai anksti, grįždavo irgi su tamsa. Kartais matai, kad grįžta, bet jau per tamsu. O su blikste fotografuoti negali. Išsiduosi. Bet vis tiek pavyko sumedžioti Grybauskaitę. Pavyko. Bet reikia labai, labai daug kantrybės. Jeigu bandysi sekti pėdsakais, ji juos taip sumėtis, kad paklysi. Su varovais jos irgi neišvarysi, nes ji net nekrupčioja. Vienintelis būdas – kantriai ant palaukimo. Lauki, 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 kol galiausiai vis tiek pasirodys. Tai pereikime prie dabartinio prezidento, kuris irgi jaučiasi medžiojamas. Jeigu atvirai, tai aš nesuprantu, kodėl jis taip jaučiasi. Niekas jo nemedžioja. Nėra ką ten medžioti. Kokia gali būti medžioklė, kai dabar bet koks žmogus nuo Pučkorių atodangos su telefonu čponki, čponki gali nufotografuoti prezidentą? Čia todėl, kad jo namas su stiklinėmis sienomis? Čia tas pats, kaip fotografuoti liūtą zoologijos sode. Liūtas tik guli ir nieko neveikia. Tai ar čia medžioklė? Aišku, kad ne. Bet prezidentas jaučiasi medžiojamas, pats sakė. Klysta. Gal jis jaučiasi stebimas, bet tikrai nemedžiojamas. O jei nenori, kad tave stebėtų, tai negyvenk akvariume. Ir dar tokioje vietoje, kur daug žmonių pasivaikščioti ateina. Prezidentas gal nori būti arčiau žmonių? Jis yra kaip prijaukintas Danielius. Žmonių nebijo, leidžiasi fotografuojamas, bet argi tai yra fotomedžioklė. Prijaukintų niekas nemedžioja. Todėl, kaip medžiotojas, galiu nuraminti prezidentą. Niekas jūsų nemedžios. Dėkoju gerbiamam Hubertui Šaterhendui už pasakojimą apie prezidentų medžioklę. Čia buvo Dzūkų žinios. Ačiū, kad žiūrėjote. Viskas. O klausykit, o be prezidentų dar ką nors medžiojate? Ondatras. Bet tas tai jau su šautuvu. Gerbiamas Sūrski, jūs pats toks kaip kultūrinis kaimietis, kaip pakomentuotute te gerbiamos Ingridos Šimonytės pareiškimą, kad nėra racionalu keisti dabartinį žemės ūkio ministrą Navicką į kažkokį tais kitą? Čia pati Šimonytė pareiškia šitą pareiškimą? Nu taip, nusako, kad duotuoju momentu žemės ūkyje prasidėjo kažkokie tai svarbus įvykiai. Nu tai čia, žinokit, skaitau, kad Šimonytė mumis neblogai prigavo. I ką tuom norit pasakyti? Nu tai jūs pats pagalvokit. Navickas, reiškiasi, gudriai iš maniai dabar sulaukė gerbiamas žemelas atšlymo ir visokių įvairiausių gerybių į ją sudinimo metą. Tai jūs suponuoja tokią mintį, kad dabar, kai prasidėjo pavasariniai žemės ūkio darbai, nevalia keisti žemės ūkio ministro. Nu, ne ta žodis. Nu, tai teks laukti vasaros.
Baikytis juokas. Vasarą vyksta neišvengiamas agurkų ir pomidorų laistymas soduose ir dar labiau neišvengiami kviečia pjūtėje, vapjūtėje ir miežia pjūtėje. Nu tai taip išeina, kad ministra tik tai rūdienį išeis pakeisti. Na jūs visai durnas. Nu tik rūdienį yra bulvekasas ir kitokio visokio derliaus nuėmimas. Tai jūs norit pasakyti, kad dabar reiks lauk žemos, kad žemės ūkio ministras būtų po visų darbų atstatydintas. Nieko panašaus, žemą irgi negalima. Ta kodėl? Taigi žiemą pas ūkininką jokių darbų, tik iki rūsio morkų pasirankėti. Va būtent todėl žiemą ir jokio ministro ir negalima bus atstatydinti. Kodėl? Todėl, kad gerbiama žiemą, bet kuris padorus šitas žemdirbys, jisai mėga ir knarkė, o ne ministrų skaitelioje. Tai taip išeina, kad nėra jokio tinkamo laiko pakeisti gerbiamą žemės ūkio ministrą. Būtent taip ir išeina, nes čia koks tai gerbiamų arklių keitimas vidury brastos gautusi. Sūrski, bet tai tie patys žemdirbiai yra tuo Navicku na pat pradžių nepatenkinti. Tai aš pati kaip jūs nieko nesiprantat. Žemdirbiai daug kuom yra žinai nepatenkinti. Pavyzdžiui, oro nepatenkinti. Bet ar jie tikisi, kad valdžia jiems tą orą pakeis? Nu, turbūt, kad ne. Va būtent. Tas pats ir su ministru. Vienas dalykas yra piktintis, a kitas dalykas yra laukti, kad pasikeis. A jūs man pasakykit, a jūs mokėtumėte užauginti rabarbarą? Rabarbarą? Nu. Ne. Aha. O pasternaką? Irgi ne. Aha. O patisoną? Sūrski, jūs man nebevardinkit tų daržovių. Atsakymas vis tiek bus vienas ir tas pats. Jūs, jeigu taip norit, pats imkite ir pasipasakokitės. Tik aš irgi nežinau. Tai aš dėl to jumis ir klausiu pas patį. Ir šitą, kaip užauginti... Aš žinau, jūs kaip ūkininkas vienintelį daiktą, ką jūs mokate, tai samagoną tik tai pasigaminti. Iš visko. O beržyną mokat paauginti? Beržyną? Ką, malkom? Jūsų ne, samagoną? Ne, baklažoną. Ką? Nebevapėkit. Prancūzijos prezidento kelionė į Pekiną ir parodomasis noras sustiprinti ryšius su Kinija sukėlė nerimo Lietuvoje. Ar nedaroma ta pati klaida, kuri anksčiau buvo padaryta su Rusija, kai Europa per daug susisaistė su neprognozuojamu režimu? Tik ar atsiras kas nors, kas perspės Makroną apie galimą klaidą? Ne. Šitą klausimą jums geriau pakomentuotų Sūrskis su Mauzeriu, tai į juos ir kreipkitės. Žygi. Labas, Ingrida. Ką tu čia veiki? Laukiu progos. Progas reikia kurti arba švęsti, o ne jų laukti. Atsimeni, kaip Ušackas laukė progos tapti prezidentu ir per ilgai pralaukė. Dabar kenčia privačiame sektoriuje. Ne, Ingrida, aš laukiu progos susitikti su tavim. Na tai jau susitikai, tai išnaudok progą. Ingrida, ar vyriausybė galėtų duoti man špygą? Duoti špygą? Taukuota ar ne? Tiek to, nesvarbu. Duoti špygos tau negalime. Parodyti galime. Daugam parodėme, kai formavome biudžetą. Atrodo, būsi netaip išsireiškęs. Man reikia špagos. Smailios ir surankina. Žygi, kam tau špaga ir dar smailį ir dar surankina? Važiuosiu į Paryžių, pas Makroną. Ir ten mes sukryžiuosime špagas dėl Kinijos. Su Makronu? Kad ir be tavęs Paryžiuje bado vietiniai, norintis anksčiau išeiti pensiją. Reikalas kur kas rimtesnis nei makroekonomika. Emanuelis padarė rimtą klaidą. Tai dėl to, kad pasakė, kad Europa turi turėti savo politiką Kinijos atžvilgių? Čia geopolitinė klaida, o didžioji jo klaida, netgi, sakyčiau, asmeninė katastrofa, yra tai, kad Makronas suerzino Žygį Pavilionį. Žygį, nepradėk gerai. Per vėlų. Už jo skrydį į Pekiną, dabar jo laukia mano žygis į Paryžių. Žygi, D'Artagnanai tu mūsų, nereikia karščiuotis gerai? Aišku, kad reikia. Ingrida, istoriją mes kūrėme karštomis širdimis. Nes jei leisi savo atvėsti ar net galvoti šaltą galvą, tai paskui pradėsi skaičiuoti. O tai tik tai vienas vienintelis žingsnis iki prekybos su Kinija, nes tai yra išskaičiavimas. O žygis, jisai neskaičiuoja. Žygis kovoja. Kodėl man nuolat tenka dirbti tarp karštakošų? Tu? Armonaitė, Kaščiūnas, visi tokie aštrus ir net be špagų. Tai vyriausybė neduos man špagos? Nebėda. Nes ginklą man gali parūpinti ir mano bičiuliai iš Kubos revoliucionierių grupės. Žygi, jokių špagų nereikės. Mes jam ramiai paaiškinsim savo argumentus. Ramiai? Žygis niekad neaiškina ramiai. Aš jį persveiksiu Elizėjaus laukose. Jėzau, Žygi, nu ką tu čia dabar su špaga? Per špagos.
Su argumentais. Ir dar paleisiu vieną kitą kritikos strėlę. Makronas seniai svajojo, kaip vadovaus visai Europai. Prancūzai šitą kompleksą turi nuo Napoleono laikų. Laikas Makronui pasitikti savo Waterloo. Tegul jie keliauja ne į Kiniją, o į Elbo salą, nes aš jam šitaip reikštis geopolitikoje neleisiu. Žygi, nu. Mums tikrai ne laikas šiuo metu pyktis Europoje. Pyktis visada yra laikas. Ir vieta. Ir net nesvarbu su kuo. Pažiūrėkime mane. Pykausi su prezidentu, su partijos vadovybė, su užsienio reikalų ministerija. Nes tik piktas žmogus apgina savo interesus. Nes piktas žmogus garsiau ir rėkia. Žygi, Makronas tiesiog seniai svajoja apie strateginę autonomiją. Kad strateguotų atskirai nuo amerikiečių ir nuo manęs? A kokia prasmė? Kai europiečiai pradeda strateguoti viską patys, tada vis tiek turi ateiti amerikiečiai pagalba. Tai gal nuo pat pradžių geriau tegul visų strategavimų užsiema amerikiečiai. Ir aš. Žygi, aš suprantu, kad Makrono bedimas į Kinijos glėbį tikrai nėra išmintingas dalykas. Na, Prancūzija yra kaip ta, žinai, kaip ta draugė, kuri vis susiranda netinkamą vyrą ir vis nepasimauko. Tas telefoninis romanas su Putinu, flirtas su Xi Jinpingu. O lala, femme fatale ta Prancūzija. Na, o gal tiesiog labai gudri, kaip Milady de Winter? Tai špagos negausiu. Ir leidimo keliauti į Eliziejaus laukus tikrai negausiu. Prižadėk, Žygi, kad nevažiuosi į Paryžių. Pažadu. Ir kad neskriausi Makrono. Gerai, pažadu. Nenuvilk mane, Žygi. Žinai, kas būna tiem, kurie mane nuvilia? Jie ieško savęs privačiame sektoriuje. Paklausk Majausko. Supratau. Makronai, bonjour, s'il vous plaît, kvaileli tu. Klausi, ką tu tenais tam Pekine prikalbėjai, a? Klaunė tu. Žygi. Ką? Ingrida, ašgi ne Paryžiui. Ir čia ne špaga. Na, ziko mes visi apie tą politiką da politiką. Nu ką čia, jūs geriau man atsakykit į vieną tokį filosofinį klausimą. Aš žiūrau paties kažkaip tai paskutiniu metu ant filosofijos labai panešę. Čia jau yra, žinokit, ne jūsų, o čia yra mano problemas, tai jūs geriau užuot čia įsidirbinės, atsakykit man į filosofinį klausimą. Nu, ką, klauskit. Vat lygi kiek metų amžiaus vyriškiui dar yra padoru būti užsivadinusiam princu? Nu, geras klausimas. Čarlzas princui iki 73 metų buvo, kol patapo karalium Karoliu. O ko patrapatį suneramino toks klausimas? Ne, jūs sužinokit, kad Lietuvos estrados princas Rytis Cicinas paminėjo savo 50-metį. Ir vis dar yra princas. Nu, taip išeina, gal princas neturi kažkokios aukštutinės ribos. Nu, visą laiką būni princu, kol patampi karalium. Nu, jo, bet princas vis tiek yra toks jaunas berniukas. Mažasis princas. O čia, ką turim, suaugęs ir, nu, pripažinkim, neblogai įmytis dėdė ir vis dar princas. Estrados princas. Tai jūs sakot, laikas tapti... Karalium. Nu, tai laikas tapti karalium, bet taip, kaip tu tapsi karalį, kai tu vis dar po sceną šitas Aleksas Lemanas vis... Nu, tai, nu, patinku... Dainuoja. Tai dainuoja. Taip, yra žodžiuose jūsų labai daug teisybės. Taip. Teks gerbiamam ryčiui pupsėti, kai princui estrados didžiojoje scenoje. Nu, arba taip, arba neišvengiamai atsisakyti sosto, kaip kokiam šitam Harvidu iš... Sasekso kniažestvus. Bet kaip jūsų manimu turėtų vykti Cicino sosto atsisakymas, nes niekas oficialiai jokius ten estrados princus jo niekur nebuvo pakėlęs? Kaip jis ką tik pasakytėte? Jūs norit pasakyti tik, kad čia pats Rytis save prisigalvojo užsivadinti estrados princu? Nu, arba pats, arba gerbiami klausytojai užvadino taip. Voj. Tai išeinasi reiškiasi, kad taip gaunasisi? Kad aš patsai pat save galėčiau užsivadinti politologijos princu. Nu, nebūtų pačiam pirmas kartas. Prašau. Nu, bet yra kažkiek, žinokit, žmonių pasakojimuose teisybės, kad studijų metais jūs prieš savo bendrakursius mėgdavot vaikščioti apsisiautęs, apsirengęs tokią paklodę su popierinė karūna tokia galvos paties pasidaryta ir prašėte, kad visi jumis vadintų Kupiškio karalium. Nu, matau, kad atidarėt jau dabar ir mano medžioklės sezoną. Ir ar teisybė, kad po to jūsų mamytė sakė, vaikė durnas sprendimas? Neliesk mano mamos, neliesk. Aš žinot, aš jums papasakosiu. Aš vieną kartą šventoju, žinokit. Aleksas Lemanas pats karalis mane apraučino. Ir žinot, kas sakė?
sakė šitaip. Žiūriu peteliukus. Ir ilgai taip sako, kalba. Aš galvoju, šiaip mes per naują turim pabaigą daryti, nes mano bairis turėjo būti. A koks jūsų bairis turėjo būti? Kad mes komikai. A kad mes psichiškai nesveiki komikai ir mums viskas galima. Vienok šio bairis, šiaip teisybė.